Taigi, gerbiamas Lietuvos Respublikos Seime, esu įgaliotas perskaityti Seimo narės Neringos Venckienės apsigynimo kalbą. Šiandien aš, Neringa Venckienė, stoviu prieš jūs tarsi visų aukščiausiai teismą. Aukštesnį už aukščiausiai konstitucinį ar Strasbūro teismus. Stoviu prieš teisėjus, kurie nėra teisėjai, tačiau užsidegę arba mane nuteisti, arba paleisti. Tai, kas čia vyksta, jau yra teismas. Jūs tik manote, kad susirinkote balsuoti dėl mano neliečiamybės. Iš ties jūs atėjote teisti žmogaus. Kai kurie vieną kartą jau padarė po 6 laikinosios komisijos posėdžių 12 sekundžių iškarpos iš filmo apie brutalią, tik antidemokratinį valstybę būdingą specialiųjų pajėgų 240 ginkluotų ir šalmuotų smogikų akciją. Taigi, sugriautos pedofilijos bylos įvykius tęstinumas jau antrą kartą persikėlė į Seimą. Seimas tai vieta, kurioje duodama priesaika, pasižadama dirbti tiesai žmogui ir tėviniai, saugoti ir ginti piliečių teisės ir laisvės. Ir aš štai 5 metus kovojusi už tiesą mažamečio vaiko teisę į saugę ateitį, esu čia, kur man akivaizdžiai keliama kvazi byla, kurios tikslas painioti, klaidinti žmonės, nukreipti ir teisėsaugą, ir visuomenę nuo brutaliausių nusikaltimo tyrimo ir neabejotinai pašalinti priverstinai užčiaupti visus, kurie siekia tiesos, siekiančius tiesos. Teisint Seimo narį kodeksų nereikia. Yra tik politinės linijos, simpatijos, antipatijos. Dabar iš ankstinis nusistatymas, kuriam nereikia nei faktų, nei įrodymų, nei liudininkų. Pakaks ir gandų iš bulvarinių laidelių, spaudos leidinių, kuriems šioje salėje esantiems teisėjams galbūt autoritetų yra net anoniminiai interneto komentatoriai. Ar kiekvienas iš jūsų buvote kada nors apkaltintas? Net dėl smulkmenos, kad ir vaikystėje, jei taip prisiminkite tą akimirką, jei buvote apkaltintas nekaltai, prisiminkite ypač ryškiai. Tuomet suprasite, kaip dabar aš jaučiuosi. Aš suprantu, kad mane šiuo metu nesiklauso tie, kurie žinojo, kaip balsuoti Venckienės klausimu. Dar net nesudarė Seimo laikinosios komisijos tirti mano mūšio mano namuose su tokiais liaunais ir pažeidžiamais Lietuvos policininkais. Aš žinau, kad galbūt net pusė Seimo salės negirdi šių žodžių. Dabar dėl konkrečių kaltinimų. Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 232 straipsnis. Nors Lietuvos Respublikos konstitucijos 31 straipsnių 5 dalis, kurią tikiuosi žino generalinis prokuroras, aiškiai numato, jog niekas negali būti baudžiamas už tą patį nusikaltimą antrą kartą, vertinant tą generalinio prokuroro rašto dalį, kur prašoma leisti patraukti mane baudžiamojom atsakomybin, užtariama nusikalstamos veikos numatytos Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 232 straipsnis padarymą. 2010 metų 11 mėnesių 17 dieną akivaizdu, kad tai generaliniam prokurorui nemotais, siekiant bet kokią kainą su manim susidoroti. Reikšdamas tokį prašymą, generalinis prokuroras turbūt pamiršo, jog būtent jis, net neįsiaiškinęs atsakymą į kokį klausimą, išsakiau rašte nurodytą teiginį, cituoju, čia ne pabaiga, aš netylėsiu ir tuo niekas nesibaigs. Jūs matysit, praeis 2-5 metai ir viskas išlys.
Tegul jie negalvoja, kad jie dabar viską užgesino viską, būdami korumpuoti kišininkai ir iškrypelių klaną dengdami, čia taip nebus. Citatos pabaiga. Ištraukęs vieną sakinį iš viso mano pasisakymo konteksto, informavo teismų tarybą apie tariamai netinkamą mano elgesį, kuri iškėlė man drausminę bylą, o teisėjų garbės teismas net neišreikalavęs nurodyto įrašo originalo, taipogi net nebandęs įsiaiškyti į kokį konkretų ir kieno užduotą klausimą įsakiau paminėtą teiginį, 2011 m. gruodžio 23 dieną paskyrė man drausminę nuobodą, griežtą papeikimą. Šiuo atveju atkreipnas dėmesys ir į Europos žmogaus teismo sprendimą byloje Franz Fischer ir Australija pareiškimo numeris 37950/97, kurio teismas priminė, kad konvencijos protokolo numeris 74 straipsnis neapsiriboja teise būti nubaustam du kartus, bet atima ir teise nebūti persekiojamam du kartus. Šioje byloje Europos žmogaus teisių teismas išaiškino, jog valstybės narys yra laisvos nustatyti, už kurį iš teisės pažeidimų turi būti persekiojama, bei nurodė, kad asmuo negali būti baudžiamas ir ar persekiojamas už tuos pačius esminius elementus turinčius teisės pažeidimus, kas šiuo atveju yra daroma mano atžvilgiu. Jaučiuosi kaip dykumoj. Šiuo atveju noriu atkreipti jūsų dėmesį į tai, kad Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 232 straipsnis numato baudžiamąją atsakomybę tam, kas viešai veiksmu, žodžiu ar raštu užgauliai pažemino teisingumą vykdančius teismą ar teisėją dėl jų veiklos. Ši nusikalstama veika gali būti padaroma tik tiesioginė tyčia, o tai reiškia, jog asmuo, turėdamas konkretų tikslą pažeminti teisingumą, vykdantį teismą ar teisėją dėl jų veiklos, atlieka viešus veiksmus arba žodžiu, arba raštu užgauliai juos pažemina. Neįduodama interviu visuomenės informavimo priemonių atstovams, Panevėžio miesto apylinkės teisme 2010 m. 11-17, nei prieš tai, nei po to, ne tik, kad neturėjau tikslo pažeminti Panevėžio miesto apylinkės teismą, ar šio teismo teisėjų iš Krikščiūną, V. Krikščiūną, D. Gadliauskaitę ir R. Bilevičienę dėl jų veiklos. Bet jų nei veiksmais, nei žodžiu, nei raštu užgauliai nežeminau. Nurodytas mano pasisakymas, paėmus tik vieną sakinį iš viso mano kelių minčių pasisakymo su Panevėžio miesto apylinkės teismu, siejamas vien dėl to, kad nurodytą interviu daviau būtent šio teismo patalpose. Visiškai nevertinant to fakto, jog su žurnalistais kalbėjau apie visą mano dukteriečio seksualinio išnaudojimo tyrimo eigą, o tiksliau tariant jos netyrimą, bet ne apie Panevėžio miesto apylinkės teismą, ar tuo labiau konkrečius jo teisėjus, viską užgesinti apylinkės teismo teisėjai neturėjo jokių galimybių. Nei iš konteksto paimtoje mano pasisakymo dalyje, nei visame duotame interviu nėra jokios kalbos ne tik apie Panevėžio miesto apylinkės teismą, ar tuo labiau konkrečius jo teisėjus, bet ir apskritai apie Lietuvos teisinę sistemą ar apie teisėjų bendruomenę.
vienintelė nurodyta aplinkybė, kuri leidžia teikti, kad nurodytas teiginys skirtas 2010 m. lapkričio 17 dieną nutartį priėmusiems teisėjams yra tai, kad mano interviu buvo duotas po nurodytos nutarties paskelbimo, tai yra teismo patalpose, net nesigilinant į kitas pokalbio su žurnalistais detalės. Iš konteksto ištraukta mano interviu dalis akivaizdžiai prieštarauja visam pokalbio interviu turiniui. Svarbu ir tai, jog Seimo narys konservatorius Mantas Adomėnas konstitucinį teismą pavadino hunta, tačiau iki teisminio tyrimo nesulaukė, o dabar drąsiai kėlė ranką dėl siūlymo naikinti mano teisinę neliečiamybę. Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 245 straipsnis. Antroji 2012 m. 5.23 generalinio prokuroro rašte man inkriminuojama nusikalstama veikla siejama su teismo sprendimo nevykdymu. Šiuo atveju atkreipiu jūsų dėmesį į tai, kad Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 245 straipsnis numato atsakomybę tam, kas piktybiškai ir tyčia nevykdo teismo sprendimo nesusijusio su bausmėmis. Tokiu būdu atsakomybė numatyta ne už antstolio patvarkymų ar vaiko teisų apsaugos tarnybų sprendimų, bet už teismo sprendimo nesusijusio su bausmėmis nevykdymą. 2011 m. 12 mėnesio 16. Kėdainių rajono apylinkės teismo rezoliucinėje dalyje nurodyta, jog teismas nusprendžia sprendimo dalį dėl vaiko gyvenamosios vietos nustatymo įpareigojimo perduoti vaiką bei laikinųjų apsaugos priemonių panaikinimo nukreipti vykdyti skubiai, nustatant sprendimo vykdymo terminą ir tvarką nuo sprendimo priėmimo dienos. Kasdien rengiami Laimutės Stankūnaitės ir mergaitės susitikimai, kurių trukmė kas kart ilginama 1 valandą, pradedant nuo 2 valandos, nuo 2 valandų, atsiprašau, trukmės susitikimų iki bus pasiekta 6 valandų trukmė. Taigi, vykdant nurodyto teismo sprendimo rezoliucinę dalį, pirmiausia, turėjo būti pasiektas maksimalus mano globotinės kėdytės ir jos biologinės motinos bendravimas, o tik po to sprendžiamas jos perdavimo klausimas. Šiuo atveju akivaizdu, kad prašoma Seimo leisti patraukti mane baudžiamojen atsakomybėn už tariamą teismo sprendimo nevykdymą, puikiai suprantant, kad įvykdyti jo nenaudodama fizinės prievartos apgaulės prie savo globotinę aš neturėjau jokios galimybės. Nors Seimui pateiktame generalinio prokuroro prašyme išvardinta visa eilė antstolio patvarkymų, kuriais tariamai esu įpareigojama bet kokią kainą pristatyti mažametę savo globotinę į antstolės nurodytą vietą, raštą pateikęs generalinis prokuroras tikriausiai pamiršo, jog per visą šį laikotarpį nuo 2010-2016 Kėdainių rajono apylinkės teismo sprendimo paskelbimo iki šios dienos nei iš antstolio, nei iš Kauno miesto ar Kauno rajono vaikų teisių apsaugos skyrių, nei iš vaiko teisių apsaugos kontrolierės Ežiobienės, nei iš antstolių rūmų, nei iš jokių institucijų nesugavusi jokių išaiškinimų, kaip turėčiau vykdyti nurodytą teismo sprendimą, nenaudodama fizinės prievertos mažametės globotinės atžvilgio, jeigu ji gera valia atsisako vykti gyventi pas savo motiną, kas užfiksuota V. Zubino 2012 m. sausio 9 dienos surašytame faktinių aplinkybių konstatavimo protokole, kadangi jos draugai mergaitė į burną kiša savo sysalus.
Gal gerbiamas generalinis prokuroras ir Anstolė S. Vaicekauskinį mano, kad aš savo globotiniai turėjau aiškinti, jog saugusių vyrų sisalų kišimas į burną galimai numatant jos biologiniai motinai ir natūralių kremų naudojimas kabutėse yra labai sveika jos sveikatai, dėl ko jį turėtų be galo džiaugtis, turėdami galimybę sugrįžti į tokią aplinką. Šiuo atveju noriu atkreipti jūsų dėmesį į tai, kad paskelbus 2011-2016 Kėdainių rajono apylinkės teismo sprendimą, kaip jis turi būti vykdomas, nesuprato net jį įsipareigojusi įvykdyti Anstolė Vaicekauskinė, kuri kreipėsi į teismą dėl sprendimo išaiškinimo. Būtent aiškindamas, kaip turi būti įvykdytas nurodytas teismo sprendimas, Kėdainių rajono apylinkės teismas 2012 kovo 22 dieną nutartimi išaiškino, jog prievarta gali būti naudojama ne prieš vaiką, o pašalinant kliūtis sprendimui įvykdyti. Civilinio proceso kodekso 764 straipsnis 4 dalis. Taigi, vykdant teismo sprendimą, fizinė prievarta mažametis nukentėjusius mano globotinius atžvilgių negalėjo būti taikoma. Tokia išimtis nenumatyta ir man, tai yra jos globėjai. Tai pabrėžiu, pakartoju viešai 2 kart. Tai, kad gal generalinis prokuroras šiandien man gali paaiškinti, kaip aš turėjau vykdyti nurodytą teismo sprendimą, nenaudodama fizinės prievartos savo globotinės atžvilgiu. Ir kas man buvo išaiškinęs tokia sprendimo įvykdymo tvarka. Galiu tik apgailestauti, kad savo prašyme adresuotame Seimui generalinis prokuroras teigia, kad jis turi pakankamai duomenų leidžiančių teikti, kad aš trukdžiau savo globotiniai kėdytei bendrauti su jos motina mergaitės gyvenamoje vietoje, tai yra savo namuose. Tokius įrodymus generalinis prokuroras gali būti gavęs tik iš valstybės saugomos vertybės L. Stankūnaitės. Tokia generalinio prokuroro pozicija tik dar kartą patvirtina nurodytų tyrimų tariamą išsamumą ir išduoda tikrai kreipimąsi į Seimo tikslą. Išduoda tikrai kreipimosi į Seimą tikslą. Noriu atkreipti dėmesį ir į aplinkybės, kad pati L. Stankūnaitė su mažamete vengė bendrauti. 2012 metų sausio mėnesį Stankūnaitė nei karto neatvyko susitikti su mažamete dukra. 2012 vasario 19 dieną 2 valandas. 2012 kovo 22 dieną prieš pirmąjį mergaitės grobimą. 2012 metų kovo 23, tai yra pirmą kartą, kai mažametė buvo prievarta grobiama ir paskutinį kartą. 2012 gegužės 17, tai yra mažametės pagrobimo prievarta diena. Nepavyko L. Stankūnaitė ir Skype'o pagalba bendrauti su mažamete. Pati susipykusi su savo dukra, daugiau interneto pagalba L. Stankūnaitė su ja nebendravo. Taigi, iš esmės, Stankūnaitė 5 mėnesius nebendravosi su mažamete, ją prievarto su advokatu G. Černiausku pagrobė Anstoliai vaiko teisių apsaugos darbuotojams, psichologai ir policijos pareigūnams sudarius sąlygos Stankūnaitei ir Černiauskui naudoti prievartą mažametės ir mano, jos globėjos, Neringos Venskienės atžvilgių. Be to, generalinio prokuroro pateiktame rašte esu kaltinama ir tuo, kad 2012 5.17 nuo 6 iki 7 valandos name esančiame Kauno rajone Teleičių kaimas
Klonio gatvė 5, žinodama, kad Antstolė Vaicekauskinė atvyko vykdyti Kėdainių rajono apylinkės teismo 2011-2016 sprendimą dėl Kėdytės perdavimo jos motinai L. Stankūnaitei, Antstolė S. Vaicekauskinė paskelbus apie atvykimo tikslą ir teisėtų jos nurodytų nevykdymo pasekmes su kitais asmenimis, trukdžiau Antstoliui vykdyti teismo sprendimą. Sąmoningai neįleidau Antstolės į Kėdytės gyvenamą vietą, turėdama vaiko globėjos statusą, piknaudžiavau vaiko atstovo teisėmis, psichiškai gniuždydama vaiką, pastačiau vaiką minėtoje gyvenamojoje patalpoje prie lango. Nurodžius Antstoliai netraumuoti vaiko ir nuvesti nuo lango, nevykdžiau šio teisėto reikalavimo ir kol Antstoliai nenurodė policijams pareigūnams šalinti kliūtis sprendimui vykdyti, verčiau vaiką stebėti susirinkusių kieme asmenų ir kliūčio šalinimo veiksmus, techninių priemonių naudojimą atidarant duris. Pagal Antstolės S. Vaicekauskinės nurodymą, pašalinus patekimo į nurodytas patalpas kliūtis, aš su toje patalpoje buvusiais asmenimis atsisakiau vykdyti teisėtą Antstolės nurodymą perduoti vaiką motinai. Dėl to policijos pareigūnai pašalino kliūtis vykdyti teismo sprendimą. Iš patalpų išvedė pašalinius asmenis, o policijos pareigūnai M. Gušauskas ir S. Tašinski vaiko perdavimo motinai L. Stankūnaitei metu laikė mano besipriešinančios Antstolės nurodymams vykdyti rankas. Pabrėžiu, jog pati mažametė mergaitė reikalavo neįleisti Antstolės į namą. Priejusi prie lango reikė Antstolė ragana, eik iš čia. Mergaitė liepė man atsisėsti ant kėdės ir atsisėdusi man ant kelių apsikabino kaklą. Kai Antstolė su pareigūnais įsiveržė į namą, mergaitė verkė ir šaukė, kad neisų Stankūnaitė. Niekas iš buvusių kambaryje, nei Antstolė, nei vaiko teisų apsaugos darbuotojas, nei psichologai, nei policijos pareigūnai nesutrukdė naudoti Stankūnaitei ir G. Černiauskui fizinę prievartą vaiko atžvilgiu. Generaliniam prokurorui D. Valiui žinoma ši aplinkybė, jog Antstoliai Vaicekauskiniai 2012-2023 vykdant Kėdainių rajono apylinkės teismo sprendimą ir bandant mažametę perduoti išieškotojai L. Stankūnaitei, mergaitė patyrė didelį stresą, po kurio pasikeitė jos psichinė būsena ir elgesys. Medicinos dokumentų išrašas išduotas viešos įstaigos Kauno centro poliklinikos 2012-2007 patvirtina, kad mergaitės psichikos būklė pakito. Po 2012-2013 Antstolės Vaicekauskinės organizuoto vaiko perdavimo patirtos fizinės ir emocinės prievartos, netikėtai bandant jėgą paimti iš globėjos ir senelių namų, kuriuose vaikas augo kelerius metus. Mergaitė aktyviai priešinosi, klykė, fizinė prievarta buvo taikyta ir prieš svarbius pacientai asmenis. Simptomai išryškėjo per porą savaičių nuo traumuojančių įvykio ir tebesitęsė. Praėjus pusantro mėnesio po jo mergaitė tapo nerimastingesnė, baimingesnė, stebimos ūmios baimės reakcijos, kai mergaitė sustingsta, įsitempia, pradeda baimingai dairytis, įtarusi, kad ateina svetimi žmonės. Patirta psichinė trauma įkyriai kartojosi baisiuose sapnuose, kuriuose vaiką bando paimti apsauginis. Mergaitė vengia kalbėti apie traumuojančią situaciją, verčiau sutinka parašyti. Pacientė vengia situacijų susijusių su įvykiu. Anksčiau išdėstyti duomenys leidžia diagnozuoti F43.1 po trauminio streso sutrikimus.
Gydytojai rekomendavo griežtai vengti traumuojančių situacijų, ryškesnio aplinkos prižiūrinčių žmonių pasikeitimo, nurodė, kad kategoriškai neleistinas fizinės, emocinės prievartos naudojimas. Šis medicininis dokumentas Antstolei Vaicekauskiniai buvo įteiktas 2012 5 mėnesio 15 dienos. Taigi jie apskritai negalėjo 2012 metų gegužės 17 dieną vykdyti teismo sprendimo. Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 286 straipsnis. Generalinio prokuroro Seimui pateiktame rašte aš esu kaltinama, tariamai padarėsiu ir dar vieną nusikalstamą veiką Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 286 straipsnio. Tai yra pasipriešinusi valstybės tarnautojui ar viešo administravimo funkcijas atliekančiam asmeniui. O konkrečiau, sumušusi pasaulio sambo vicečempioną M. Gušauską. Pirmą kartą kreipiantis į Seimą sambo vicečempionas praėjus daugiau nei mėnesiui po 2012 metų gegužės 17 dienos įvykių, jokių sužalojimų nenustatė ir jokių įrodymų nepateikė. Labai keista, kad šiuo metu sužalojimai jau nustatyti. Policijos pareigūnas akivaizdžiai neteisėtai mano atžvilgiu vartojo fizinį smurtą mane sužalodamas, dėl ko kurį laiką buvau nedarbinga. Tuo metu buvo pažeista mano kaip teisėjos neliečiamybė, mano užlaužtos rankos, o viena jų sužalota. Esu giliai įsitikinusi, kad analizuojant mano keliamus kaltinimus, privalu viską pradėti nuo paties pagrindo, esminės pradinės situacijos. 2012 metų gegužės 17 dieną privačiuose mano tėvo namuose padaryti labai dideli ir siaubingi grubus pažeidimai, kurie liūdija, kad man keliami kaltinimai yra bėgimas nuo tikrosios tiesos atskleidimo. Visų pirma, dar Kėdainių rajono apylinkės teismo nutartyje pasakyta, kad jokia fizinė ir psichologinė prievarta prieš mažametę mano dukterėčią negalima. Nepaisant to, mergaitė pati apsikabinusi mano kaklą, buvo grubiai atplėšta ir klykianti išnešta prieš tai ją neabejotinai bandant svaiginti psichotropinėmis medžiagomis, kuriomis buvo pripruštas skudaras, jai mestas ant galvos, nes iškart po to vaiko galva pradėjo svirti. Taip nebūna, jei iki tol vaiko sveikata buvo gera. Mergaitė pati laikėsi už manęs, už nugaros stovėję pareigūnai man užlaužė rankas. Tai buvo atlikta sąmoningai ir labai profesionaliai. Ne tik siekiant suvaržyti mano fizinius veiksmus, bet siekiant sukelti stiprų skausmą bei trumpalaikį šoką, destabilizuojantį mano asmens psichologinę veiką. Policijos pareigūnas gerai matė, kad fiziškai aš nesipriešinu. Bet to aš ir neturiu tam jokių galimybių ir nepaisant to jis panaudoja prieš mane fizinę jėgą. Šis sąmoningas veiksmas yra akivaizdžiai nusikalstamas, nes tai atlikta mano tėvo privačioje erdvėje, nusižengiant privačios nuosavybės nuostatoms, jis nepagrįstai ir sąmoningai pirmas panaudoja fizinę prievartą prieš kitą asmenį sužalodamas. Ar dėl to, kad buvo pažeistos mano teisės ir man laužomos rankos, nėra reikalo tiems laužytojams kelti kaltinimų ir siekti, kad šie dalykai būtų deramai išaiškinti? Juk juos žinau ne tik aš, bet juos gerai supranta ir žino visa visuomenė, kuri tokiu būdu mato mūsų svarstomo proceso iškreiptumą, man primetamų kaltinimų beprasmybą, bėgimą nuo būtino svarstyti pradinio išeities taško ir suvokia tai, kaip pasityčiojimą iš visos lietuvių tautos tiesos siekių.
Visi man metami kaltinimai yra antraeiliai, tai yra, yra reakcija arba pasiekmė daug basesnių dalykų ir iš tiesų brutalių nusikaltimų. Jei jau kalta aš, tai pirmiausia, kad kodėl generaliniam prokurorui Valiui nesvarbu tai, kas sukėlė tokias mano reakcijas ir tokį mano pasielgimą. Būtent 6 valandą ryto buvau netikėtai pakelta iš miego žmonių klyksmo, žmonių, kurie mano akivaizdoje policininkų buvo velkami šlapia žeme, kiemo grindiniu, reikiantys į skausmo, daužomi bananais, spardomi gatvę, gavę dujų į akis, moterys elektrošoką į pilvą, tai nebijotinai sukėlė man psichologinę traumą, kurią sustiprino brutaliai išnešamų iš savo namų mano tėvų vaizdas. O ką jau kalbėti apie kūno, prie kūno prisiglaudusią mergaitę, kuri sąmoningai 7 kartus pakartojo, kad neis ir nenorinti gyventi su biologinė motina, prieš kurią panaudotas fizinis smurtas, prieš mergaitę panaudotas fizinis smurtas. Ar šis beproto klykiantis vaikas ne psichologinė trauma man? Ar visi šie dalykai ir faktai atrodo tokie, į kuriuos galima numoti ranką ir kurie nėra nusikalstami, tiesiog keiliniai? Ar jiems nereikalingas deramas tyrimas? Ar tokia pozicija yra sąžininga? Ar nedaro gėdos Lietuvai priesaiką davusiam pareigūnui, ar nediskrituoja jo pareigybės, ar atitinka dorą sąžinę, ar neišduoda bendražmogiškų ir krikščioniškų vertybių. Apskritai, kas per absurdas visi tai, kas įvykdyta Lietuvos valstybės vardu ir kiek apsimėtiniais neregiais tie, tai įvertinti privalančios institucijos ir konkretus asmenys apie tai kalbėdami. Pabrėžiu, esu giliai įsitikinusi, kad visi čia mano paminėti faktai yra neatskiriamai susiję. Sudėdamoji mano man metamų kaltinimų dalis, kuri negali būti atskirta ir norint apkaltinti ir teisti mane reikia pirmiausia pradėti nuo jų. Kitaip visas šitas procesas yra butaforinis tiesos ieškojimas, kitaip jis yra melagingas. Kitaip tai sąmoningas tiesos iškraipimas. Šiuo atveju 2012 metų gegužės 17 dieną man ir mano mažametei globotiniai miegant savo tėvų namuose į kambarį, kuriame buvome su mažamete globotinė, įėjo apie 30 uniformuotų policijos pareigūnų, kurių pirmas teisėtas, kabutėse, veiksmas vykdant nurodytą Kėdainių rajono apylinkės teismo sprendimą buvo nusukti bei išjungti tėvams asmeninės nuosavybės teise priklausančias vaizdo kameras, kurios turėjo užfiksuoti, kabutėse, teisėtą teismo sprendimo vykdymą, tariamų kliūčių šalinimą, prievartą ir smurto nenaudojama mažametės nukentėjusius atžvilgių. Nors nuosavybės teise priklausančiame name įrengtas nuosavybės teisme priklausančias kameras laikyti kliūtimi trukdančią vykdyti teismo sprendimą turbūt būtų visiškai nelogiška. Kas nurodytiems pareigūnams suteikė tokią teisę savivaliauti svetimuose namuose ir niekoti jų savininkų nuosavybę? Tikiuosi, Seimui paaiškins generalinis prokuroras. Toliau teisėtas, kabutėse, teismo sprendimo vykdymas pasireiškė tuo, kad prievarta iš nuosavybės teisę priklausančio namo buvo išnešti mano tėvai, nors jie jokių kliūčių nurodyto teismo sprendimo vykdymui nedarė. Kokiomis asmens teisėmis ar įstatymais galima paaiškinti tai, jog mano motina iš namo buvo išnešta pusnogė, basa ir buvo nuvežta į policiją? Kokiomis teisėmis normomis galima paaiškinti tai, kad mano tėvas, beveik 80 metų sulaukęs vyras, vyras buvo tasomas 10 policininkų ir numestas į šlapę žolę? Gal Seimo nariai man sąžiningai pasakys už ką? Gal kad 4 metus su didžiausia meile augino mano brolio dukrytę, kai biologinė motina ją paliko, o biologinės motinos draugui buvo pareikšti įtarimai mergaitės tvirkinimu.
Prievarta prieš mažametę mano brolio dukrą prasidėjo jau norint prieš mergaitės valią patekti į namą. Nors neleisti ant stolės, kurią vadino ragana, prašė persigandusi mergaitė. Prašymas neleisti ant stolės buvo mergaitės gynyba ir jos valios išraiška. Kitas teisėtas kabutėse policijos pareigūnų veiksmas buvo pradėtos laužti kambario, kuriame miegojo mano mažametis sūnus durys, taip sukeliant jam didelį psichologinį šoką. Tad, kaip užrakintame kambaryje miegantis mažametis, kaip mažametis trukdė vykdyti garsųjį teismo sprendimą, galima tik spėlioti. Kaip žinia, Kėdainių teismo 12 metų kovo 22 dienos nutartyje nurodyta, jog fizinę prievartą galima naudoti tik prieš tuos asmenys, kurie trukdo įvykdyti teismo sprendimą. Manau, jog asmenims, kurie baigė lietuvišką mokyklą, turėtų būti nesunku suprasti, kad trukdyti vykdyti teismo sprendimą galima tik aktyviais veiksmais. Nebejoju, kad Seimas prieš balsavimą privalo susipažinti su nurodytu vaizdo įrašu, kad galėtų objektyviai įvertinti, kas dėl veiksmų 2012-2017 turi būti traukiamas baudžiamojon atsakomybėn. Ar aš, sėdusi ant kėdės ir ant kelių laikiusi neteisėtai iš namų plėšiamą mažametę, ar ten buvę policijos darbuotojai, antstoliai, vaiko teisų apsaugos tarnybų darbuotojai, psichologai, akivaizdžiai vykdė egzekuciją. Susipažinus su nurodytu vaizdo įrašu, bus akivaizdu, jog vaiko teisų apsaugos tarnybos specialistė informavus mergaitę, kad ji turi eiti su biologinė motinė, ne aš, bet mergaitė, atsisėdo man ant kelių, apsikabino kaklą ir eilinį kartą pareiškė, kad su motina įgyventi nebenori. Pabrėžiu, kad ne kas kitas, bet aš išgydžiau mergaitę nuo patirtos šlykščiausios seksualinės prievartos. Aš apie 100 kartų vežiau ją psichologinės pagalbos teikimui. Ne aš psichiškai ir fiziškai gniuždžiau vaiką, ne aš žiauriai elgiausi su vaiku. Aš dėjau visas pastangas, kad mano brolio dukrelė išgytų. Gerbės pranešėjo, ar dar daug liko? Nes čia nerimaujos kai kurias ir mano reikia. Aš matot dykumo sąlygom ir be to truputį... Supratau. Tai aš atsiprašau, kad aš padarau tokias pertraukas, matot... Ne, aš perskaitysiu viską, ne. Susipažinus su nurodytu vaizdo įrašu, bus akivaizdu, jog vaiko teisų apsaugos tarnybos specialistė informavus mergaitę, kad ji turi eiti su savo biologinė motina, ne aš, bet mergaitė įsėdo man ant kelių, apsikagino kaklą ir eilinį kartą pareiškė, kad su motina įgyventi nenori. Pabrėžiu, kad ne kas kitas, bet aš išgydžiau, atsiprašau, skaitau tą patį. Aha. Nei man, nei mano, nei visiems doriems Lietuvos piliečiams nėra suprantama ir protu suvokiama situacija, jog lig šiol nei tarp teisės saugos atstovų, nei tarp Seimo narių nėra ginčio dėl to, kad 2012-2017 priversnai buvo vykdomas nurodytas Kėdainių rajono apylinkės teismo sprendimas, kurio skubiai nelaukiant pedofilijos bylos baigties, tai yra tik pradėjus ją nagrinėti, nepaisant to, kad mažametės nukentėjusios galimo seksualinio išnaudojimo vieta kaltinamajame akte nurodytos jos motinos L. Stankūnaitės nuomojama gyvenamoji patalpa, kurioje A. Ūsas ir kaltinamas nenustatytą skaičių tvirkinęs mano brolio dukrelę. 2009-16 dienos nutartimi Vilniaus apygardos teismas galutinę ir neskundžiamą nutartimi konstatavo, jog jau tuo metu nurodyto iki teisminio tyrimo medžiagoje buvo pakankamai duomenų leidžiančių L. Stankūnaitę įtarti bendradarbiavus su AUSU seksualiai išnaudojant jos dukterį. Kreipdamasis į Seimą generalinis prokuroras tikriausiai pamiršo, jog ne tik visi Lietuvos Respublikos gyventojai, bet ir aš tuo metu buvusi Kauno apygardos teismo teisėja Neringa Venskienė, kuriai taikomi visiškai kitokie naudojimosi konstitucija
įtvirtintomis Lietuvos piliečio teisėmis standartai turi teisę gintis tame tarpe ir nuo neteisėtų, bet akivaizdžiai nusikalstamų policijos pareigūnų veiksmų. Susipažinusi su generalinio prokuroro kreipimuose į Seimą turiniu, darau išvadą, jo generalinis prokuroras nėra susipažinęs su Lietuvos Respublikos civilinio proceso kodekso normomis, reglamentuojančiomis priverstinį teismo sprendimo vykdymą perduodant vaiką. Arba mano atžvilgiu jos visgi netaikomos. Cituoju Lietuvos Respublikos civilinio proceso kodekso 764 straipsnį 4 dalį, kuri numato, jog priverstinai perduodant vaiką policijos atstovui, pašalina kliūtį sprendimui vykdyti, o valstybės vaikų teisų apsaugos institucijos atstovai paima vaiką ir perduoda išieškotojui. Tokiu būdu ne kas kitas, o būtent Lietuvos Respublikos Seimas, priimdamas Lietuvos Respublikos civilinio proceso kodeksą, numatė vienintelį subjektą, kuriam analogiškoje situacijoje suteikė teisę prievartą paimti vaiką. Tai yra vaiko teisų apsaugos institucijos atstovus. Peržiūrėję nurodyto vaizdo medžiagą, Seimo nariai nesunkiai įsitikintų, jog stebint 30 policijos pareigūnų fizinę prievartą prieš mažametę mano globotinę, 2012-2017 pradėjo vartoti jos biologinį motiną L. Stankūnaitį ir jos atstovas advokatas Gintaras Černiauskas. Nors nurodyta Lietuvos Respublikos civilinio proceso kodekso 764 straipsnėje 4 dalis, tokios teisės jiems nesuteikia. O kambaryje buvo policijos pareigūnai Gušauskas ir Stašinski, neturėdami tam jokio teisinio pagrindo, pradėjo mano atžvilgiu vartoti fizinę prievartą. Tai yra laužti už nugaros abi mano rankas, nors aš sėdėjau ant kėdės ir jokių aktyvių veiksmų, trukdančio vaikų teisų apsaugos specialistams priversinai vykdyti nurodytą teismo sprendimą nesudariau. Nes aš ir teoriškai to negalėjau daryti, kadangi prievartinio mergaitės perdavimo jos metu nevykdė. Šie pareigūnai ne tik sukėlė man fizinį skausmą, bet ir mane fiziškai sužalojo, dėl ko 12.30 dieną buvau nedarbinga. Šiuo metu noriu generaliniam prokurorui priminti Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 28 straipsnį, 1 ir 2 dalis, kurios ir man, nepaisant to, kad esu Neringa Venskienė, suteikia teisę į būtinąją ginti bei numato, jog asmuo neatsako pagal šį kodeksą, jeigu jis neperžengdamas būtinosios ginties ribų padarė baudžiamajame įstatyme numatyto nusikaltimo ar nusižengimo požymius formaliai atitinkančią veiką. Gindamasis ar gindamas kitą asmenį nuosavybę, būsto neliečiamybę, kitas teisės, visuomenės ar valstybės interesus nuo pradėto ar tiesiogiai grėsinčio pavojingo kėsinimosi. Šiuo atveju aš nesipriešinau jokiems teisėtiems policijos pareigūnų reikalavimams, bet gyniausi nuo valstybės vardu veikiančių smurtautojų, leidžiančių savo laužti man, moteriai, apygardos teismo teisėjai rankas tam, kad įstatyme net nenumatyti asmenys galėtų naudoti fizinę jėgą prieš mažametę nukentėjusią mano globotinę. Tokiu būdu ne tik siekdami, bet ir kokią kainą ją sugražinti ten, kur galimai buvo seksualiai išnaudojama, bet ir ją žalodami fiziškai bei psichologiškai. Tokius mano veiksmus, bandant apsiginti bei apginti mažametę globotinę, nuo kelių šimtų pareigūnų prievartos vadinti galimai nusikalstamais daugiau negu juokinga. Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 140 straipsnis. Nespardžiau ir nekandžiojau L. Stankūnaitės. Tai generalinis prokuroras Valys labai gerai žino, todėl ir net neši vaizdo įrašo, nes neturėjo ką atnešti.
Liekant vis mažiau laiko iki pirmųjų mano tėvo namų Garliavoje šturmo metinių, kai panaudojant brutalią 240 policijos pareigūnų jėgą iš savo kasdienės ir jaukios aplinkos buvo jėga išplėšta mano dukterėčia. Generalinė prokuratūra su jos viršininku D. Valiu prieš akyje skiria vis daugiau pastangų ir dėmesio, kad 2012 m. gegužės 17-osios akcija būtų kuo labiau apipinta netiesa ir šmeištu. Neseimo nariais teisinės nelybės klausimas yra šiuo drasiško policijos turmasmė. Visa sistema tarsi dirba tam, kad gėdinga akcija taptų eilinė operacija, kuri būtų visam laikui ištrinta iš visuomenės atminties. Kad visi pamirštų, jog nepriklausomos Lietuvos pareigūnams neskauda širdies, net vagiant iš šiltų namų mažą klykiantį vaiką. Siaubingos gegužės 17-osios dienos momentai jau niekada neišdilsintys iš atminties mano gyvenime. Trūksta žodžių apsakyti neregėtam baisumui ir šlikštumui. Neįmanoma apsakyti to, kas buvo daroma su mažametė mergaitė, apibūdinti tos prievartos, kuri buvo nukreipta prieš ją. Galima tik įvardyti tai, kas įvykdyta mano tėvo namuose buvo ne teismo sprendimo vykdymas, kabutėse, o brutaliausias prievartinis mažametės mergaitės pagrobimo aktas. Brutaliausias jos valios nepaisimas, smurtavimas, klaikus teroras. Bet grįžkime prie klausimo dėl vaizdo įrašo. Tarkime, taip viskas ir buvo, kaip teigia Valys. Bet kodėl prokurorai tuomet nesiryšta parodyti savo pačių sukurto tikro dokumentinio filmo apie tą baisųjį trilerį mano tėvų namuose? Kodėl jis slepia tai, ką nufilmavo net nuo Seimo laikinosios tyrimo komisijos, kuri dar šių metų kovo 6 dieną kreipėsi generalinę prokuratūrą su prašymu pateikti visą 12 gegužės 17 specialiosios operacijos įrašą. Generalinis prokuroras D. Valys yra jo pavaldiniai iš generalinės prokuratūros Žydrūnas Radišauskas ir Šiaulių apygardos prokuratūros Nina Rauginė Seimo laikinai tyrimo komisijai atsisakė pateikti tai, ką ir privalu leisti pažiūrėti parlamentarams. Iki teisminio tyrimo duomenys, jog neskelbtimi tik pačiai visuomeniai per žiniasklaidą, o paties Valio pasirašytos iki teisminio tyrimo duomenų skelbimo rekomendacijos nedraudžia tokios medžiagos skelbti Seimo nariams, juo labiau turintiems leidimą dirbti su slapta informacija. Keista prokurorams, policininkams galima būtų manyti tą filmuotą medžiagą šiandien visuomenė net nėra informuota. Kiek iš viso žmonių ją matė, o tautos išrinktėjams nevalia. Tuomet kyla klausimas, ar Lietuva dar tebėra parlamentinė, ar jau prokurorinė respublika. Pademonstravęs, kad Seimas generaliniam prokurorui yra tarsi penkta koja šuniui, D. Valys galiausiai nusileido ir pamėtėjo 12 sekundžių trukmės vaizdo įrašo iškarpą. Tikrosios tiesos neturi teisė žinoti nei tauta, nei jos išrinktieji, nes tikra tiesa yra labai nepatogi, galbūt net pavojinga tiek pačiam prokurorui, tiek policininkų armijai, įsakymą davusiems jų vadams, juk jie žinojo, kad neturi teisės mergaitės grobti per prievartą, negalima brutaliai lauštis į svetimus namus, niokoti jų. Tuose namuose tą rytą buvo ir dar vienas vaikas, mano sūnus Karolis. Tik generalinė prokuratūra ar policija šiandien barsto žurnalistams Seimo laikinai komisijai šmeižikiškas paskalas,
Aš tarsi žinojau apie planuojamą pareigūnų šturmą, tad savo vaiką kažkur paslėpiau dar gegužės 17-osios išvakarėse. 2013 m. kovo 31 dieną Lietuvos Respublikos televizija, televizijos laidoje Savaitė, Pumporickaitė sulaikinosios tyrimo komisijos pirmininku Vytautu Sauliu paskelbė šmeižikišką informaciją, kad prieš Garliavos šturmą neva aš savo sūnų išvežiau iš namų, kad jis nematytų viso to košmaro, kai tuo metu mergaitei tai teko patirti. Įdomu, kodėl komisijos pirmininkas Saulis manęs pačios nepaklausė, kur buvo mano sūnus. Aš būčiau Seimo laikinai tyrimo komisijai pateikus vaizdo įrašą, kai po šturmo mano 13 metų verkinti sūnus išbėga iš namo, kuriame policijos pareigūnai bandė išlaužti jo kambario duris. Generalinis prokuroras Daivalys turbūt pamiršo, kad pas asmeniškai nurodė paruošti 2011 metų vasario 11 dieną savo įsakymo numeris 1/48 patvirtino iki teismo tyrimo duomenų skelbimo rekomendacijas. Šiuose rekomendacijose nurodyta, kad iki teisminio tyrimo duomenų paskelbimas informacijos apie esančios iki teisminio tyrimo medžiagoje atskleidimas visuomeniai ir visuomenės informavimo priemonėms iki baušos bylos nagrinėjimo teisme. Generalinio prokuroro valio patvirtintų iki teisminio tyrimo duomenų skelbimo rekomendacijų baigiamosiose nuostatose 24 punkte nurodyta, jog rekomendacijų praktinio įgyvendinimo taisyklės nustatytos informacijos teikimo viešosios informacijos rengėjams tvarkos apraše. Taigi akivaizdu, kad baudžiamojo proceso kodekso 177 straipsnėje apibrėžtas iki teisminio tyrimų duomenų neskelbimas taikytinas ne Seimo laikinajai tyrimo komisijai, sprendžiančiai Seimo nario imuniteto naikinimo klausimą, bet visuomenės informacijos priemonėms. Dalius Valys melavo Seimui ne tik apie Stankūnaitės spardymą ir jos kandžiojimą, bet ir dėl baudžiamojo kodekso 177 straipsnio prasmės. Generalinės prokuratūros internetinėme puslapyje D. Valys skelbė, prokuroras privalo gerbti teisinės valstybės principus, nekaltumo prezumpciją, pagrindinę žmogaus teisės ir laisvės, būti žmogaus saugumo garantas ir teisėtų interesų gynėjas. Ar taip iš tiesų masto generalinis prokuroras Daivalys? Ar tiki tuo, ką rašo? Tai užpuolimui laikas bet koks, o gynimui jis nėra, kad jūs rodote laikrodį. Dalius Valys melavo Seimui ne tik apie Stankūnaitės spardymą ir jos kandžiojimą, bet ir baudžiamojo kodekso 177 straipsnio prasmės. Nes pats tai komentavo, čia mano interpas. Generalinės prokuratūros internetinėme puslapyje Darys skelbė, prokuroras privalo gerbti teisinės valstybės principus, nekaltumo prezumpciją, pagrindinė žmogaus teisės ir laisvės būti žmogaus saugumo garantas ir teisėtų interesų gynėjas. Ar taip iš tiesų yra generalinis prokuroras Valys mano? Tai pasikartoju, bet labai liūdna, kad šitoje valstybėje turbūt yra kitaip. Tai, kas įvyko Klonio gatvėje, Garliavoje 2012 m. gegužės 17 dieną, kai mano brolio Drąsiaus Skedžio mažametė dukrelė buvo prievarta atplėšta nuo manęs ir klykianti ištemta, jai ant galvos užmetus galimai cheminių medžiagų pripurkštą skudurą, galutinai patvirtino, kad mes gyvename šalyje, kurios valdžia yra visiškai degradavusi, praradusi bet kokį etikos ir moralės supratimą, absoliučiai praradusi sąžinę ir elementarų žmoniškumą. Nepateikę vaizdo įrašo prokurorai pareiškė, kad aš galėsiu jį pamatyti teisme.
Pabrėžiu, kad man nereikia vaizdo įrašo, nes tie vaizdai ir dabar stovi mano akise. Tarp kitko ir mano, kuris ten buvau kieme ir buvau patalpoj. Nepateikę vaizdo įrašo prokurorai pareiškė, kad aš, atsiprašau, įrašas sąmoningai slepiamas siekiant padėti 2012 metų gegužės 17 dienos Garliavoje smurtavusiems pareigūnams išvengti baudžiamosios atsakomybės. Aš net nebejoju, jog Seimo nariai pamatę visą tokį vaizdo įrašą pakrauptų, kai buvo elgiamasi su mažamete mergaite ir jos teta turinčia teisinę neliečiamybę. Mane teistų uždarame teismo posėdyje, taigi niekas išskyrus Vaicekauskienę, Stankūnaitę Černiauską, policininkus smurtavusius 12 metų gegužės 17 vaizdo įrašo nepamatys. Taigi tik toks slaptas bus mano bylos nagrinėjimas. Seimo nariams pabrėžiu faktą, jog atskleidusi Lietuvai ir jo žmonėms daugybę valstybės teisinės sistemos ydų ir blogybių, tiesiog pirštų prikišamai parodžiusi daugybę nekokybiškų ar tiesiog sąmoningai netliktų teisėsaugininkų veiksmų, neištirtoje pedofilijos byloje susilaukiau ne jų paramos ir valstybės pareigūnams daromo noro ginti tautos žmogų ir atskleisti nusikaltimus, be didžiausios šios sistemos atstovų spaudimo. Melas, kad į tokią žavę formą buvo apveltas, kokių svarbių vardų, pavardžių be veidų valstybėje sakomas tautai, visada liks melu ir visada bus gerai atpažįstamas, jog visos dabartinės viršųjų ryšių specialistų komandos, kurpiamos melagingos istorijos visuomeniai, telieka greitai ir gerai perprantamos. Baigdama savo kalbą, kreipiuosi jūs, gerbiami Seimo nariai, tikėdamiesi teisingo, atsakingo ir garbingo Seimo nario, davusio priesaiką Lietuvos Respublikai, pabrėžiu Lietuvos Respublikai, bet ne kažkam. Jums pavesto, aš čia pats nuo savęs, ne neringat, bet aš taip manau, jums pavesto klausimo sprendimo, taigi vadovautis priesaiką, ne šauktukais, pliusiukais ar ko kitu, manau, tai privalu. Aš kaip krikščionis, kaip žmogus matęs visą tai, sako, jaudinuosi, tai reikia daugiau jaudytis, kai taip vyko, bet ką padarysim. Noriu tikėti, jog jūs atsakingai vertinsite visą mano jums pateiktą argumentaciją ir vertinsime generalinio prokuroro valio atsisakymą pateikti Seimui visą filmuotą įvykių medžiagą ir sąžiningai vadovaudomiesi teisingumo ir moraliais kriterijais priimsite sprendimą. Įvertinsite tai, kas per 13 teisėjavimo metų, aš neturėjau jokių nuobaidų, jokių priekaištų, o štai dabar per vieną dieną tapau recidiviste. Kiekvienas jūsų yra išrinktas Lietuvos žmonių. Rinkėjai jums, kaip ir man, patikėjo šią salę 4 metams, kad gaivintume valstybę. Nuskurdusią ekonomiškai, dvasiškai, moraliai, psichologiškai, beveik įsivaikščiojančią po kitas šalis. Pamąstykite, ar jausitės laimingi, švaresni prie savo artimuosius, draugus, rinkėjus, jei panaikinsite teisinę neliečiamybę man. Ar prisidėsite prie formalios praktikos mušti žmonės jų pačių namuose? Bus galima tada prie praktikos mušti žmonės jų pačių namuose? Bus galima, nes tai buvo pas Venskienę. Ar įteisinsite praktiką plėšti mažamečius vaikus iš jų šiltų namų paryčiais, juos draskyti, mesti ant klodės, ant galvos? Ar tikrai manote tik todėl, kad šiandien jūsų tai neliečia? Kas yra daroma su manimi? Aš esu įsitikinęs, kad jūsų tokia bėda neužklups rytoj. Taip sako Neringa. Ar esate įsitikinę, kad jūsų tokia bėda neužklius rytoj? Taigi, gyvenant neteisinėje valstybėje ir gatvėje ir Seime net nesaugu. Ačiū. Dėkojam Jonui Varkalai.
Gerbiami kolegos, primenu dabar, kalbantis už prieš po 5 minutės išeis į tribūną kalbėti. Minutėlė, gerbiami kolegos, dėl vedimo tvarkos Mečislavas Aširinskas. Gerbiamas pirmininkė ir gerbiami kolegos, tokią patirtį pirmininkas turi, bet jo pirmininkavimas aiškiai parodė, kaip ir patvirtino, kad statuto nebuvo laikomas. Atkreipkite dėmesį, kolega Varkala pradėjo šnekėti pateikimo stadijoje. Jam įpusėjus kalbėti, va šitoj va, televizijos atsirado jau ne pateikimo stadija, o svarstymo stadija. Tačiau apie mūsų statutą. Pranešėjau, dėl vedimo tvarkos. Taip, dėl vedimo tvarkos, dėl statuto. 141 straipsnis, 141 straipsnis, jūs tą pačią knygutę, gerbiamas pirmininkė, turite, aiškiai sako ir teigia, kad pateikimo stadijoje suteikiama 10 minučių pateikėjui ir 10 minučių klausimam. 23 straipsnėje gi kalbama ne apie pateikimo stadiją, o apie svarstymo stadiją. 23 straipsnėje. Todėl aš galvoju, kad protingiausia tai būtų, kaip jis išeiti iš tos padėties. Ir paversti etikos ir procedūrų komisijai, išaiškinti jum, kaip ta procedūra praktiškai. Gerbiamas Mečislavai, dar kartą kartoju, tai yra speciali norma, 23 straipsnis, 23 straipsnis, kuris vadinasi Seimo nario asmens neliečiamybės atėmimas, viskas surašyta. Šonis Vytautas Matulevičius. Gerbiami Seimo nariai, mano nuomonė, pateikiant rezoliucijos projektą dėl Neringos Venskienės neliečiamybės, buvo pažeistas vienas iš pagrindinių parlamentarizmų principų. Iš Seimo narių buvo atimta teisė prieš balsuojant ir apsisprendžiant užduoti komisijos pirmininkui jiems rūpimus klausimus. Todėl drąsos kelio frakcijos vardu taip pat siūlau padaryti pertrauką ir įpareigoti Seimo etikos ir procedūrų komisiją išsiaiškinti, ar uždraudžiant mums užduodant klausimus nebuvo pažeistas Seimo statutas. Ir gerbiamam pirmininkui taip pat norėčiau palinkėti vis dėlto, ko bijoma, juk kad kas nors po tų sprendimų, kurie priimti frakcijose, balsuos kitaip, negu jūs nusprendėt. Ko jūs bijote? Leiskit, mes užduosim klausimus ir išsiaiškins viską iki galo. Gerbiamas Vytautai. Ne Seimo pirmininkaujantis uždraudė, o Seimas nutarė balsų daugumą neklausinėti. Tokią teisę turi Seimas. Ir gerbkime visų nuomonės. Niekas niekam neprimeta. Gerbiami kolegos, todėl aš kviečiu. Iš principo mes jau į procedūrą viršėm laiką. Tai, bet aš manau, kad bent jau mes galim išklausyti toliau pasisakančių už prieš. Todėl kviečiu į tribūną kalbantį už Eligijų Masiulį, kuris kalbam apie komisijos sprendimą. Nekalbam apie aplamai viską. Po to. Įsiaiškinti klausimą ir perduoti jį etikos ir procedūrų komisijai. Pirmininkė, aš matau nuo pirmos minutės jūsų šypseną kūno kalbą, kur yra šališka iš karto. Jūsų elgesys jau yra šališkas. Labai prašau, neprovokuokit Seimo ir žmonės Lietuvos mato, kas čia vyksta. Gerbiamas profesoriau, pagal statutą jūs kaip frakcija galit kreiptis į etikos komisiją. Tam nereikia specialios normos. Dėl pertraukos bus balsavimas. Tvarkoj. Dabar atsiprašau, lygiau balsuojame dėl pertraukos. Kadangi ir... Palaukit, nesiginčiakim dabar. Kadangi buvo teisėtas frakcijos noras padaryti pertrauką, todėl balsavimas dėl pertraukos. Kas pritarė pertraukai, balsuoja už, kas mano kitaip, balsuoja kitaip. Geriausia. Gerbiami kolegos, nesinervuokimte, mesgi turim statutę parašytą, kadangi nepasakė, tai pusės valandos pertrauką. Nu, ko mes dabar ginčiamės? Balsuojame. Gerbiami kolegos, balsuojam dėl drąsos kelio frakcijos siūlymo padaryti pusės valandos pertrauką.
Už balsavo 31, prieš 47, susilaikė 30. Pertrauka nedaroma. Ir... Daroma. Vienas penktadalis. Atsiprašau, vieno penktadalio užtenka, daroma pertrauka. Gerai. Pirmininkė. Vedimo tvarkos Povilas Gylys. Mes suprantam, kad čia visi yra blaivų žmonės, seka tekstus vienas kito. Tai jūs užmiršot, manau tyčia, kad aš prašiau, kad būtų surinkta procedūrų komisija ir mes procedūrų komisijos išvadą išgirstume. Ar jūs nepažeidėte nustatytos tvarkos, neleisdamas Seimui paklausti komisijos pirmininko ir tokiu būdu bandydamas suvaržyti Seimo narių teisės. Ačiū. Prašom į tai atsižvelgti. Atsižvelgsim, dėkoju. Gerbiami kolegos, pusės valandos pertrauka iki 13.50 šitame klausime. Mes galim, turim... Minutėlę nuspręsime, nesijaudinkit. Viskas gali balsu. Dar dėl vedimo tvarkos Petras Gražulis. Gerbiamas pirmininkė, Povilas Gylys, Seimo narys, aiškiai paprašė frakcijos vardu pertraukos iki etikos ir procedūrų komisija pateiks išvadą. O dabar taip, kol pasakys, ar nepažeistos procedūros. Dabar jūs nusprendėt pusvalandžio, jūsgi neprašėt pertraukos. Ačiū, Petrai. Aurelija Stancikė. Aš iš esmės norėjau tik tai patikslinti, ką tik pasakė Petras Gražulis. Iš tikro, Vytauto Matulevičiaus labai aiškus buvo prašymas. Tol, kol etikos ir procedūrų komisija pateiks savo išvadą, ar nebuvo pažeistos procedūros. Ir jūs nedarykite čia savų patikslinimų teikime Seimo nario. Seimo narys teikė labai konkretų pasiūlymą. Taip kad nebent įpareigotumėte etikos ir procedūrų komisiją susirinkti per pietų pertrauką ir pateikti... Gerbiama Aurelija. Nėra tokios normos padaryti pertrauką iki tol, kol susirinks etikos procedūrų komisija. Aiškiai yra 109 straipsnis numatytas, kada daromos pertraukos ir kiek. Gerbiamas Masiulis. Ačiū, gerbiamas posėdžio pirmininkė. Tikrai kolegos atkreipčiau dėmesį, kad reikėtų gal Seimo naujokams statutą paskaityti. Aš tikrai įsitikinęs, kad posėdį vesdamas ponas Sysas nepažeidė jokio statuto. Tiesiog buvo pateikta Seimui balsavimui apsispręsti, ar klausinėjam ar neklausinėjam, ir Seimas apsisprendė neklausinėti. Tai gerbiami drąsos kelio atstovai, ką jūs norite apskųsti etikos ir procedūrų komisijai? Seimo sprendimą? Tai šiuo atveju, man atrodo, prisiminus precedentus, kada buvo nagrinėjama Viktoro Uspaskicho ir kitų Seimo narių neliečiamybės klausimas, lygiai taip pat buvo apsispręsta neklausinėti ir tada etikos ir procedūrų komisija nieko nesvarstė. Buvo tokia norma priimta. Taigi aš kviešiau gerbiamas pirmininkę ir toliau taip teisingai laikyti Seimo statutą ir nepasiduoti provokacijų. Dėkuoju, gerbiami kolegos, baigiam šitą klausimą, padarytą pertrauką. Grįžtame prie 1.8 darbotvarkės klausimo. Seimo nutarimo dėl Lietuvos radio ir televizijos komisijos pirmininko ir pavaduotojo paskyrimo projekto. Pranešėjas Mindaugas Bastys.